Norintiems sutikti Jėzų galime pasiūlyti tris dalykus – Evangeliją, kryžių ir mūsų nuoširdaus tikėjimo liudijimą, pasakė popiežius Pranciškus penktojo gavėnių sekmadienio vidudienio maldos susitikime, kurio dalyviams buvo dalyjama kišeninė Evangelija. Ja dalyjo 300 Romoje gyvenančių, tačiau pastovios gyvenvietės neturinčių asmenų. Šiuo gestu visi kviečiami kasdien stiprintis Dievo žodžiu, kad Dievo sūnaus ieškantieji galėtų jį pamatyti taip, kaip šio sekmadienio Evangelijos skaitinyje minimi graikai. Priartėjus Velykoms popiežius priminė, kad kryžiaus valanda, kuri yra juodžiausia istorijoje, kartu yra išganimo šaltinis visiems tikintiems. Po maldos popiežius padėkojo neapoliečiams už nuoširdų priėmimą šeštadienį ir prisiminė sekmadienį švęstą Jungtinių tautų pasaulinę vandens dieną. Vanduo yra esminis gyvybei reikalingas elementas. Nuo mūsų sugebėjimo jį saugoti ir juo dalytis priklauso žmonijos ateitis.